Tai va, žiūrėkit, mums be pietaujant atsitiko bėda. Išsipylė riebalas. Pasidarėm čia tokį stalą. Tai va, pasižiūrėkit, baigsim valgyt, nuvalysim, bus kaip nauja, galėsim atgal dėti paletę. Tai va, kolegos sakė, nedėsim atgal į paletę, bet nuplausim. Tai va, žiūrėkit, kaip lengvai nusivalo iš tikro riebalai. Va. O jų buvo daug. Aišku, nežinau, kodėl kolega taip valo su tokia šluota, bet gal nori tikrai parodyti, kad išsivalo. Galima ir greičiau nuvalyti. Imam aštrų daiktą ir su aštriu daiktu nuvalom. Bet galima ir su tokia šluota. Tik tai tas, kad reikia šiek tiek daugiau jėgos įdėti. Va, žiūrėkit. Riebalai nusivalė. Plytelė, kuri buvo naudota kaip stalviršis, kol mes valgėm, jinai yra visiškai švari. Tai žiūrėkit. Mes šitą plytelę pasistatysim kažkur tai pas mus teritorijai ir galėsit atvažiuoti pasižiūrėti, ar tikrai tie riebalai išsivalė. Tai vat, bus puikia ekspozicija, kurią bus galima apžiūrėti.